Gal. Kolega vienas priejas priminė vieną iš apmokėjimo būdų, iš tikrųjų gerai būtų jį paminėti. Ypatingai aktualus B2B įmonėms, tai yra parduodantiems verslo klientams, ir ypatingai aktualus tiems, kurie dirba su JAV ir Kanados rinkomis. Tai yra užsakymo apmokėjimas kreditinė kortele ne per internetą, o telefonu. Tai kaip tas veikia? Pats esu įgyvendęs, nu, prisidėjęs prie dėgymo šito reikalo vienam iš mūsų projektų. Tai labai paprastai, nueina tai į banką, kuriame jūs turite savo biznio sąskaitas. Mūsų atveju tai buvo DNB Nordas. Pasiimat iš jų mokėjimo kortelių terminalą, tiesiog kaip normalus, kurį matote parduotuvėje ar kaviniai. Ir aišku, reikia ten pasirašyti sutartis, visą kitką. Bet nieko labai komplikuoto. Ir iš kliento gaunate tą tai vadinamą purchase orderį. Tai yra mailu ar faksu, kurio dar kaip nekeista naudojasi nemažai amerikiečių, atsiunčia jums užsakymo lapą, kuriame yra nurodyta suma ir kortelės duomenis. Kuris yra kaip, na, įrodymas, jeigu bankui kils klausimų, kodėl jūs nuskaitėt, jūs tą purchase orderį parodot, va, buvo užsakymas, jūs kortelės duomenys suvedat į terminalą, numerį, tą saugumo skaičiuką ir sumą, ir nusiskaitot pinigus. Jokių tarptautinių pavedimų, jokių kažkokių dėgymų ir taip toliau. Su privačiais klientais tai sunkiai dėgėsi, su biznio klientais, būtent na, B2B, pas amerikonus, kanadiečius, tai yra labai paplitusi praktika ir nenurašykite tokios galimybės, nes nemažai mokėjimo ateina per tai. Jeigu pardavinėjat B2B į tuos kraštus. Taip, tai prisiminant e-komercijos procesą, pašnekėjom apie logistiką, pašnekėjom apie procesus, pašnekėsim apie kanalus. Tai čia artėjom prie, kolega klausė apie marketingo dalykus. Pati iš savęs statyma yra labai plati. Jai yra atskiri mokymai, dėl kurių galite pasižiūrėti Vorobjovas LT. Tų kanalų yra 9 galybės. E-komercijai konkrečiai galioja visi tie patys kanalai, kaip ir offline, galbūt yra dar keli papildomi. Tai jeigu apie variklį e-komercijos, na, platformą e-komercijos kalbėjom kaip apie variklį, tai marketingas yra kaip degalai. Degalų nepilsi, variklių nebus. Tiesiog pasidarėt e-parduotuvę, susitvarkėt visus procesus, mokėjimo būdus, viską jau kiek eina susioptimizaut, kliento aptarnavimas, viskas veikia. Bet situacija, kai jūs ją paleidžiat, yra panaši į tai, kad kažkur čia miške, Labanore, gyrėje, yra jūsų parduotuvė. Nieko, jinai ten stovi. Tradicinė parduotuvė, jūs atidarinėjat kur? Akropolį, ten kur verslo klientų kiekis, kur nors ant srautų didelių, pagrindinėse gatvėse ir taip toliau. Tai yra ten, kur srautas vartotojų. Tuo tarpu internete, vos tik tai jūs startuojate, jūs esate kaip miške. Ne, gaila, kad tos parduotuvės niekas nemato, išskyrus galbūt pavienius grybautojus. Tai iš esmės tam, kad į tą parduotuvę ateitų daugiau vartotojų, jums reikia srauto. Jums reikia generuoti tą srautą vartotojų, kad jie pas jūs eitų. Tai jeigu kalbėt apie tradicinę prekybą, jūs tiesiog mokate už patalpas esančias ant srauto, mokate aukštą nuomą tam pačiam Akropolį, mokate aukštą nuomą Gedimino prospekte, mokate arba perkate brangiai kažkokias taip patalpas pramoninėse rajonuose, jeigu ten biznių klientai atvažiuoja kokį nors renginių pirkti, jūs mokate už srautą tokiu būdu, internete jums teks mokėti kitaip, bet kokiu atveju jums reikės tą srautą pas save atsivesti. 25 metais dar toks marketingo vienas iš pradininkų Strongas, vos ne prieš 100 metų, nupiešė labai paprastą schemą, kaip atrodo kliento pasirengimas pirkti. Būtent, kaip tai vyksta. Tai pirmiausia, jūs atkreipiat jo dėmesį, sukeliat susidomėjimą, jam iš to susidomėjimo kyla noras pirkti ir po to kilusio noro pirkti jis jau atlieka tą actioną, jis nuperka. Tai yra vieno kliento kelias.
bet jeigu tai paimti plačiai, jūsų produkto ar paslaugos atžvilgių tų klientų yra nusiteikusių labai daug. Vienų jums reikia atkreipti dėmesį, kiti domisi, treti jau ieško, ketvirti perka. Ne, tai yra skirtingi lygiai tų vartotojų. Tai dabar labai paprastai paspėliojom, tai kam iš šitų vartotojų lengviausia yra parduoti? Actionų jau per vėlų, jie jau perka, jeigu nepasius, reiškia pas konkurentą jau soriukas. Desire, šitie ieško, nori pirkti, jie jau ieško. Tai jeigu kalbėti apie kanalus, kur jie yra? Din, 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 skambutis, aukso puodas keliauja į vieną iš galinių eilių. Google'as, jeigu dirbate vakarietiškose rinkose, Yandex'as, jeigu dirbate Rusijoje, Baidu, jeigu dirbate Kinijoje, ne, tai paieškos sistemose. Lygiai mes kalbam apie Google. Jeigu kalbėt apie rinkas, į kurias iš Lietuvos eksportuoti yra lengviausia, tai yra Google'as. Tai jeigu kalbėti, nuo ko pradėti savo e-parduotuvės marketingą, tai reikėtų pradėti nuo to, kad Google jūs būtų lengva rasti. Pirma dalis, tai aišku, yra privalomai dar statant pačią platformą, pagalvoti apie SEO. SEO tiesiog žinau, kad visi žinot, dar kartą pakartosiu, kad tai yra optimizacija paieškos sistemomis, tai yra kaip pastatyti savo parduotuvę, kad Google'ui jinai patiktų, kad jis atvestų už rankytės grybautojus tiesiai prie durų, ar ne, vidurį Labanorą. Ir kita dalis yra SEM, tai yra Search Engine Marketing, tai yra ta dalis, kai jūs mokat Google'ui, kad jis tuos vartotojus atvestų. Tai yra pati svarbiausia dalis yra čia. Kai tik tai jūs pasiekėt tokį lygį darbo su Google'u, kad jau dedate daugiau pinigų, bet daugiau pardavimų nėra, jau pasiekėt efektyvumą šitam kanale, einat į kitus kanalus. Sekantis, kurie mums yra aktualūs, tai tie, kurie galbūt domisi. Tai vėlgi, na, labai, labai supaprastinsiu, bet pats kaip sužinoti, kad žmogus domisi tavo preke? Nu, tai yra grupė žmonių, kaip žinot, kad jie domisi? Tai garantuotai tie, kurie jau pirko pas tave, tai tie jau ir domisi. Jau tu jiems vieną kartą pardavėjai. Jeigu tai nėra kažkoks tai one-off, vienas vienintelis reiškinys, jeigu tai yra prekės, kurių pastoviai kažkada kažkiek reikia, tai tie žmonės yra pirmiausia, pakliūna į jūsų šitą susidomėjimo zoną. Tai juos lengviausia pasiekti duomenų bazės. Jūsų e-mailų duomenų bazės, SMS-ų duomenų bazės, jūsų Facebook'as irgi yra laikai visi tenai surinkti, irgi yra tam tikra duomenų bazė. Tai yra tie žmonės, kurie jau yra parodę susidomėjimą jūsų produktų, kuriuos konvertuoti į pirkėjus vis tik yra lengviau. Kai jūs su šitais susidorojate, lieka attention'as, tai ten jau einam į tokius dalykus kaip display, tas vaizdinė reklama, tie patys internete, tai dažniausiai kokie nors baneriai, rėmimai, tai yra offline reklama, televizija, radijas ir taip toliau ir panašiai. Pasaulinė rinka yra tokio dydžio ir net nereikia pasaulinės. Europos rinka yra tokio nesvietiško dydžio, kad iš esmės vienetams iš Lietuvos įmonių kada nors reikės lysti prie šitos vartotojų grupės internete. Apsidirbkit tik tai su pirma ir antra ir jau bus, galėsit su kastuvėliu pinigėlius iš tos didelės aukso krūvos, kurią rodžiau vieno iš skairių pavartyti. Nesvarbu, kokiu produktu jūs be užsiims, nebent visiškai jūs susiūra specifinį rinką. Nenoriu per daug lysti į tą temą, tiesiog noriu pakalbėti apie kelis esminius momentus. Vykdant e-komercijos marketingą. Kas, pasuksim taip, buvo labai šauni tokia šviesiaplaukė moteriškė iš Svetbanko, aiškino visiems, kaip reikia taupyti ir teisingai elgti su pinigais per televiziją. Nepaminat? Jo, labai šauni moteris, labai su dideliu susidomėjimu žiūrėjau tas jos laidas. Mercedesas labai gražus, matos, kad moteris, taip sakant, šneka esmę.
tai ji pateikė labai gerą finansinės nepriklausomybės apibūdinimą. Pamenat kas nors? Kuo jį matuojama? Finansinė nepriklausomybė yra tai, kiek laiko tu gali nemažindamas savo vartojimo išgyventi, jeigu tau nupjauna visus pajamų šaltinius. Grubiai tariant, bankrutuoja tavo įmonė, išmeta iš darbo ar kažkas tai. Tai yra matuojama santaupom, kiek tu jų turi, kiek tau jų užtruktų. Tai kalbant apie e-marketingo, kalbant apie e-komercijos marketingo reikalus, kas yra jūsų santaupos? Nupjovė jums visus biudžetus, turite šopą, ar ne? Kas yra, iš ko jūs dar galite gyventi, iš ko galite generuoti srautą? Nes jeigu jo negeneruosite, sėdėsite kaip Labanoro girioj su kiosku. Hmm? Internetas, tai po vieną tiesiog, na, variantai. Pastovus pirkėjai, kaip jie ateina pas jūs? Jie jūs žino, jie yra matuojami, taip ir vadinamas direct traffic. Ar ne, tai yra, jie ateina pas jūs tiesiai, jie nueina į naršyklę, suveda ir ateina, nes jie jūs atsimena, jūs esat jų top of mind, jūs esat jų galvoj. Taip, tai yra jūsų turtas, tai yra jūsų brendo žinomumas. Ar ne? Sekantis dalykas, kitas atsiprašau, sekantis negalima sakyti. Būtent, tai yra tai, kaip jūs spėjo per tam tikrą laikotarpį pamilti Google'as, kiek jis jūs skaito patikimų sakym, šaltinių, kad siūsti žmonės, kurie rastų pas jūs prekę, kurie jūs domina. Tai yra SEO, kaip jūs gerai susitvarkėte. Klaudijus galėtų papasakoti daugiau apie SEO, bet iš esmės tai susideda ne tik iš to, kaip jūsų svetainė padaryta. Tai susideda ir iš to, kiek žmonių įvairiom aplinkybėm kažkada kažkur internete linkino jūs. Tai yra, siuntė nuorodą savo draugams, dėjo nuorodą kur nors forume, stripsniukę rašydami dėjo nuorodą į jūs. Visa tai akumuliuojasi ir to negali pasidaryti iš karto. Dar vienas dalykas. Jo, du paminėjom dar iš esmės trečias, apie kurį irgi jau kalbėjom šiandien. Tin, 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 skambutis. Taip, domenų bazė. Esmė su tom visais šitiems trim dalykais, ar ne, SEO, tiesioginis lankomumas, tas direct trafikas ir domenų bazė, kad jų negali užsiauginti staigiai, jų negali pasidaryti taip, kad įmečiau pinigų ir va jau turiu. Jie auga palaipsniui ir į tą reikia investuoti. Viena iš geriausių analogijų tai, kad jūs paimsite gilę, ant jos užversit toną vandens ir 3 tonas mėšlo, per naktį neišaugs stelmužės ąžuolas. Ne? Ją reikia ilgai ir nuobodžiai trešti, prižiūrėti, genėti ir kad galų galiai išauktų gražus medis. Ir jis neišaugs greičiau negu auga ąžuolai. Lygiai taip ir šitie dalykai. Bet ką reikia apie jos žinoti, kad visi jūsų marketinginiai veiksmai internete ir kai jūs galvojate apie ateitį savo parduotuvės, turėtų būti nukreipti į tai, kad auktų tie 3 punktai. Turi aukti jūsų organinis, lankomumas iš organinės paieškos, tai yra, turi būti geras jūsų SEO, turi aukti jūsų duombazės ir jūs turit būti labai sudominti, kad auktų, nu, tai turi būti jūsų didelis interesas, kad tos duombazės auktų. Ir turi būti jūsų brandas žinomas, kad kaip įmanoma daugiau vartotojų, tiesiog kitą kartą prisiminė, kaip gerai jie pas jūs pirko, arba kaip kiek jie daug apie jūs ir gero girdėjo, kad tiesiog ateitų tiesiogiai ir nusipirktų. Iš visų šitų, aš manau, kad svarbiausias yra duombazė, nes jūs ją kontroliuojate. Tai jūs negalite kontroliuoti srauto iš SEO, pasakyti, kad vat, šiandien man reikia 2000 žmonių iš SEO, galite sakyti, bet vis tiek jie neateis. Ar ne? Jūs negalite kontroliuoti srauto iš būtent tiesioginio srauto, kad vat, noriu, kad pas mane vat, dabar tiesiogiai ateitų paimtų ir per šį pusvalandį 50 vartotojų. Mhm. Na, taip, čia yra savi niuansai, žinoma, bet su duombazė jūs galite pasakyti, kad man reikia dabar paimti ir iš jūs 40 tūkstančių naujienlaiškių, jeigu jūs, aišku, turite tokią duombazę ir jūs išsiūsite. Tai duombazę jūs galite kontroliuoti. Į duombazę jie eina, kaip ir minėjom, mailai, telefonai tie patys,
Facebook'o ir kitų social medijos dalykų kontaktai, laikai ir pasikeitė Twitter'e ir taip toliau. Bet vėlgi čia mes einam į labai plačią temą, kuria yra atskiri mokymai, atskiri dalykai. Kokie kanalai yra? Aš patėliau, kokių tik tai nėra? Galima nagrinėtis kiekvieną iš jų atskirai. Kiek norite. Paieškų sistemų marketingas, online PR'as, online partnerystės, interaktyvi kažkokia tai reklama, e-mail marketingas, social marketingas, offline reklama, kuri irgi e-commerce yra labai svarbus momentas. Tikrai negvildensim kiekvieno iš eilės, bet faktas tas, kad pradėkite nuo tų pirmųjų trijų, ką aš sakiau. Tai yra SEO, SEMAS ir auginkite duombazę ir ją gerai išnaudokite. Tai yra dalykai, kurie atves jūs į laimę. Tai at prioritetai. Į ką reikėtų investuoti pirminiuose, būtent pirminiuose etapuose. Skaičių tokių konkrečių nusigulėjusių nėra, nes jeigu pamatysite, nu, labai priklauso nuo verslo pobūdžio. Nes kai kurie verslai siunčia vieną naujienlaiškį į ketvirtį. Kitigi, jeigu esat užsiprenumeravę kažkam iš grupinių pirkimų saitų, tai gaunat pakelis į dieną. Ne, tai priklauso nuo verslo pobūdžio. Aš pasakyčiau taip, kad nebijokite būti pernelyg mandagus, geriau išsiųsti vienu daugiau negu vienu mažiau, nes jūsų konkurentai taip nesidrovės. Ja. Ir paskaidykite informaciją, darykite siauresnius teminius tos naujienlaiškius, papjaustykite savo domenų bazę kokybiškai, na, bet žodžiu, nebūkit tokie labai atsargus, nes jeigu jūs neišsiųsit, išsiųs kas nors kitas. Turint omeny, kad vis tiek pinigų kiekis rinkoje yra ribotas, dėl jų pakovoti vertėtų. Kaip duomenų bazę auginti, svarbus momentas. Istoriniai kontaktai. Kiek iš gamintojų čia susirinkusių lankotės parodose pristatinėt savo įmonės? Nemažai, ar ne? Kiek vizitkių parsivežat? Kur jos po to eina? Praneršus per stalčius visų įmonių darbuotojų, tų vizitinių galima surasti šimtus, jeigu ne tūkstančius. B2B versle tūkstantis gyvų kontaktų su kažkuriais tikrai kažkada buvo kalbėta, tai yra labai geras kiekis lycų. Susirinkite juos pirmiausia. Kai mes dirbam su tuo e-komercijos produktu, būtent tai aviaciniu, tai jis priklausė tai taip Avia Solutions grupui, kurie turėjo savo skyrių, nežinau, jeigu Lietuvoje dar kas nors esat girdėję, tai pasakykit, bet aš daugiau Lietuvoje nesu matęs įmonių, kurios turėjo savo data miningo komandas, kur sėdėjo visa eilė, gal kažkeliolika mergaičių praktikančių, irgi gerai eksploatavo jas. Taip, tai žmonės, kai eina į praktiką, studentai galvoja, ai čia, kavytę panešiuosim, čia pastiesim, pašnikėsim, nuo ryto iki vakaro, prie staklių, suvedinėt vizitinės. Įsivaizduokit per įmonę, kiek dešimčių žmonių važinėja per vyresą, iš visokių Nairobių priveža tų kortelių ir suvedinėja. Visą tai gulasi į CRM. Ir tai yra duomenų bazė. Jau gyva GTV duomenų bazė. Tai žodžiu, jeigu jūs istoriškai važinėjate tas parodas, renkate korteles, ten brošiūras ir taip toliau, štai jums yra pirmas žingsnis į gerą duomenų bazę. Kampanijos. Ne, jeigu kalbėt apie B2C, dažnai yra organizuojamos kampanijos, būtent susirinkti duomenis. Garantija vos ne kiekvieną iš jūsų prekybcentrė, kad nors buvo sustabdžios simpatiškos panelės, siūlydamos laimėti ten naują kokią nors mašiną, tik tai už tai, kad užpildys tanketėlę. Ne? Tai offline, taip vykdomas duomenų būtent rinkimas. Online irgi dažnai būna baneriuką, kur nors ar kokį infobloką pamatote, kad ten spausk čia ir laimėk tą ir aną. Ar ne? Arba Facebook'e spausk patinka ir dalintis, laimėk tą aną. Žodžiu, taip skleidžiama. Pasiūloma kažkokia tai morka ir už tai
visi kažką tai daro, atiduoda savo e-mailus ar telefonus ir toliau. Socialinė medija. Na vėlgi, ką tik paminėjau tą pavyzdį, kad ją galima tikrai gerai išnaudoti būtent susirinkant kontaktus. Ne tai, kad bandyti iš Facebooko išmelžti, kaip įmanoma, daugiau mailų, bet ir tam pačiam Facebook'e turėti jį kaip informacijos sklaidos kanalą yra labai gerai. Tai auginti bazę tam pačiam Facebook'e yra visai sveikas dalykas, jeigu jūsų klientai ten yra. Dauguma klientų ten yra. Facebook'e praktiškai visi yra, ypač jeigu kalbėti apie vakarus, tai puikus dalykas. Twitteris, Lietuvoje taip ir neįsivažiavęs dalykas, tu tarpu prisijungit prie savo, tarkim, kokių nors konkurentų internete, pasižiūrėkit, ar jie turi Twitterio akantus ir pasižiūrėkit, kaip jie ten veikia. Jie ten veikia. Twitteris yra toks vienas iš tokių fenomenų, kuriais dar mums reikia mokytis naudotis. Na, parodos jau pakalbėjom. Tai vėlgi parodose tikslingai, jau jeigu dalyvaujat, turite stendą, tai viena iš užduočių ten esančiai komandai būtų tikslingai rinkti tos kontaktus. Ateit ir tiesiog duokit kortelę, nes tai vėlgi padidina jų kiekį. Kitas dalykas, jeigu dalyvaujate parodose, čia vėlgi kalbam labiau apie B2B, prie jūsų įmonė, kuri iš principo yra jūsų potencialus klientas. Jie galėtų iš jūsų pirkti prekes. Jeigu jūs neturite prekybos, procesas yra koks? Pašnekėjot, jo, pasikeitėt brošiūrom, tušinukais ten pakabukais dar kažkuo tai, ir išvažiavot kas savo namo su tokia krūva dar milijonų ten tų draugų pažįstamų, tušinukų pakabukų ir taip toliau. Labai gerai, jeigu tie kontaktai nuės į pardavimų skyrių su aprašymu, kad buvo šnekėta tas ir tas, kontaktas toks ir toks, paskambinkit, priminkit apie save, nusiųskit ten mūsų katalogą ar dar kažką. Tai. Tuo tarpu dabar, jeigu jūs turite savo e-komercijos tašką internete, jūs parodoj priejusim įmonės atstovai, kuris jau yra jūsų potencialus klientas, kuris mato susidomės, jūs galite sakyti, va bičiuli, eik šito adresu, tu gali užsisakyti pavyzdžius tiesiai pas mūsų iš tinklapio, arba gali iš karto gatavo produkciją užsisakyti. Tai galimybė konvertuoti potencialų klientą čia ir dabar, sutrumpinti tą dalyką. Jis gali užsisakyti čia dabar tas prekes, grįž pas save į ofisą, jau pavyzdys pasibus ant stalo iš paparodos. Puikus dalykas. Offline taškai, jeigu turite kažkokias taip jau dabar veikiančias parduotuvės tam pačiam užsienį, arba kažkokius labai draugiškus atstovus, galite ir ten organizuoti loterijas. Užpildyk anketėlę, mes kai esotėlį, vienas, kuris nors laimės iPhone'ą. Fantastika. Ir pildys ir mes. Prieisim, CRM'as yra privalomas dalykas. Aš manau, dirbti, jeigu esat vaikščiai į tos common sense'o, toco, apribojimų teorijos seminarus, tai jie sakys, kad CRM'as yra blogis, o aš sakysiu, kad e-komercijoje be CRM'o gyventi negalima. Tai yra kaupti duomenis, kad juos po to galima būtų lengvai eksportuoti, prie jų prikabinti pirkimo istoriją, lengvai pjaustyti tam, pagal tai, kaip jums reikia. Tai Excel'is yra gerai, o CRM'as iš karto integruotas su e-komercijos platformu yra 500 kartų geriau. Atsakiau klausimą? Tiesa, klausimas buvo, kur geriau kaupti. Čia man buvo priminta, kad garsiai pakartoti klausimą. Tai kur geriau kaupti duomenų bazę? Aš sakau, kad geriau CRM'e. Klientų valdymo sistema. Jo. Aš pasakysiu taip, kad jeigu jūs tikite savo produktą, gerai išsityrė rinką, gerai susižiūrėjo kainas ir tikite, kad jis turi perspektyvą eiti į priekį, tai be abejo, kad jūs auksite ir tuos abarotus, tai vadinimus, jūs pasieksite pakankamai greitai. Šitoje vietoje papasakosiu dar vieną šaunį istoriją apie vienus mano klientus, kurie prekiauja, jeigu medinis arkliukas, ar ne? Jau yra panaši kažkiek tai rinka, jie prekiauja vaikiškom visokiam karstykliam, bet ne Lietuvoje, vienoje Skandinavijos šalių. Tik tai ten prekiauja. Sako, Vytautai, bėda.
nežinom, ką daryti. Savo laiku nepasidarė integracijos, nu, šiuo atveju kalbam ne apie CRM, nors su CRM nepasidarė, bet nepasidarė integracijos tarp savo e-commerce platformos ir tiekėjo sandėlio. Nes jie dirbo būtent to dropshipmento metodu. Jie nesandėliavo prekių, bet jas pirkdavo iš tiekėjų tada, kai krisdavo užsakymas. Jie nepasidarė integracijos, kad likučiai būtų matomi gyvai ir todėl kiekvieną užsakymą jiems reikėjo apdoroti rankytėm. Įkrito užsakymas, jie eina tada jau pastekėję, ar turit prekę, turim. Tada jau patvirtina užsakymą, klientas padaro pavedimą, jie eina į tą jau savo buhalterinę arba e-bankininkystės platformą, nežinau, pasižiūri, įkrito pinigai, tvarkoja, tada duoda signalą, pakuoti, žodžiu, visą tai daro rankomis. Ir situacija susidarė tokia, kad viskas gerai, rinka gera, mažos geros, galima suktis, bet per dieną jie negali apdoroti daugiau 10 užsakymų rankom, nes procesas antiek sudėtingas. Padaryti tas jungtis kainuoja kažkas apie 15 tūkstančių litų. Atrodytų nedideli pinigai, bet turint omeny, kad šeimyninis verslas, ir va tai va paimti iš kišenės tų pinigų, kurias galbūt atidėjai ten atostogum ar panašiai, irgi neina. Tai ir toks užburtas ratas. Negali daryti daugiau pardavimų, negali mesti reklamą pinigų, nes jų tiesiog neapdorosi. O jeigu neuždirbsi daugiau pinigų, negali investuoti į plėtojimą. Nors jeigu jie būtų padarę tą sąsąją pačioj pradžioj bedarydami tą platformą, bekurdami ją, jie būtų pasidarę tą gerokai pigiau, nes tai būtų visam kompleksų darbų. Tai tas pavyzdys, kai sužiūrėti procesus pačioj pradžioj yra svarbu ir CRM'as yra vienas iš tų momentų, kuriuos vertėtų turėti omeny iš pat pradžio. Nors aišku, yra tie open source'iniai visi, kurių integracija su platformom jau yra kaip ir moduliai visi paruošti. Nu, aišku, viskas sueina į pinigus, bet tai nėra kažkoks tai kosmosas. Bet turėkit omeny, kad kuo toliau, tuo sunkiau bus valdyti duomenis, todėl juos reikėtų normaliai rūšiuoti ir kaupti iš pat pradžių. Mano tokia draugiška rekomendacija būtų. Dar klausimų turim? Labai slidu. Čia mes einam į tuos visokius duomenų valdymus ir taip toliau. Jeigu jau atsisakė, tai atsisakė. Bet aš esu atsisakęs įlės naujienlaiškių, tai gudriausiai buvo tie, kur tą atsisakymą dar reikėjo patvirtinti nuėjus kažkur tai, arba kurie dar tam atsisakymo patvirtinimo naujienlaiškė dar man pridėjo krūvą reklaminių pasiūlymų. Ir ne, tai čia yra labai, labai veikiantis dalykas. Nu, gerai atsisakė, bet va, šia tau dar. Ir ne. Jeigu jau atsisakė, tai čia yra natūralus procesas, nieko su to labai nepadarys, reikėtų koncentruotis į auginimą, kad nu, naujų kaip įmanoma daugiau pritraukti. Pabandykit, papasakosit kitą kartą, kaip sekėsi su jais. Dar. Mėlėjai, žinokit, turim laiko, turit galimybę uždavinėti klausimus, pasitengsiu atsakyti, nepraraskim tos galimybės. Turim dar, aišku, tų slaidų, dar viskas tvarko, bet mes pabiškį artėjom prie pabaigos. Taip, klausau. Tai yra, kad gali ten vos nesukelti prekes ir jie parduoja. Nu, taip žiūrint į Google'ą. Yra, aišku, krūva servisų, kurie pas juos nepasiteisino ir neįsivažiavo, bet aš manau, kad šitas konkretus turi perspektyvą. Nes jeigu žmonės perka ir eina, nu, būtent eina jau pas pardavėjus remdamiesi tuo, ką Google'as išmėtė pačius pirmus, nėra jokios priežasties, dėl ko jie negali spausti iš karto į prekę. Ne, tai. Negaliu, iš tikrųjų, nes pats asmeniškai nesigilinau tiek į tą temą, kad galėčiau kvalifikuoti daug apie šnekėt, bet visi besidomintis yra labai populiarus ir labai užknisantis atsakymas. Jeigu norite sužinoti, kas yra Google Markets, nuėkite į Google ir suveskite Google Markets ir tai jums papasakos.
Ne visada. Ne visada. Cerėjimas yra toks atskiresnis. Na, vienas populiariausių Lietuvoje dažniausiai naudojamas yra tas Sugar CRM, atviro kodo CRM ir ten pakankamai lengvai modifikuojasi ir labai daug kas jo naudojasi. Jo. Nu, jeigu 10 atsisako, tai jau reikėtų susimastyti. Jau kažkaip tai. Taip, per kampaniją neatsimenu tokios kampanijos, kad būtų atsisakę bent arti 1%. Nu, tu, aš jau kalbu apie tas kampanijas, kur eina ten po 40 000 mailų. Paprastai tai yra žemiau 1% ribos atsisakymai. Tai, nežinau, 10% tikrai jau būtų neramu. Nebent išsiuntė 10 naujienlaiškių. Kas irgi neramu būtų, kodėl tik 10? Dar klausimėlių? Taip. Labai reikia gilintis į jūsų rinką, jūsų vartotojų, jūsų biudžetus, jūsų planus, pardavimų, maržingumą, kiek jūs galite leisti mokėti už vieną pardavimą. Tai nu, reikėtų susidėti atskirai su jūsų konkrečiai modeliu. Kalbant apie čia išvardintus, na, čia yra tiesiog paimti pagrindiniai segmentai, tai yra na, paieškos sistemų marketingas, čia jau kaip praaišku, onlineinis PR-as, be proto geras ir efektyvus dalykas, į kurį irgi reikia investuoti, apie kurį reikia galvoti, mąstyti, tai vienas iš dalykų yra turinio teikimas. Kaip sužinot, kad Delfis neturi apie ką rašyti? Vat žurnalistai, nu, neturi apie ką rašyti. Kai pradė mėtyti 10 10 būdų sugundyti savo buvusiai. 10 geriausių ten pasaulio vienaračių dviračių. Kai pradė mėtyti tokius 10, žinokit, kad jie neturi apie ką rašyti. Palengvinkit gyvenimą žurnalistams, pasiūlykit jiems temą, pasiūlykit turinį, išsiųskit jiems tikrai gerą kabinantį pranešimą spaudai. Ne tai, kad UAB ten tokia ir tokia sugalvoja investuoti 200 litų ir tikisi gerų pardavimų. Tokių jie gauname milijoną. Ne? Bet tiesiog teminius. Vienas iš gerų pavyzdžių, kurie labai neblogai suveikia, lietuviškas pavyzdys, bet užsienį garantuotai gerai išeitų, kai straipsnis išlindo, kad lietuviai vietoj šiltnamių prie namų darosi baseinus. Ne toks? Rimtai? Pasirodo vienos iš įmonių, kurie iš tikrųjų rengė lauko baseinus, PR-as buvo. Ir ten tik vienas buvo sakinys, kad dažniausiai lauko baseinui parenkama ta vieta, kur anksčiau stovėdavo šiltnamis. Nes prie privačių namų dažnai žmonės to šiltnamis statydavosi. Ir viskas. Tokia paprasta žinutė, daugiau pašneka jo. Antraštė svarbu taip. Ir viskas. Jie pamatė, pažiūrėjo, nu, supranta, kad PR-as, bet įdomus PR-as. Nu, ir idėja. Ne, tai vienas iš tų tokių dalykų. Į tą pačią Keniją mes išvažiavom skaityti pranešimą po to, kai paslaidėm tiesiog pranešimą spaudai apie tai, kad ten kažkoks tai reiškinys ypatingai bus aktualus ten Rytų Europos ir Afrikos aviacijos bendrovėms ir dėl to mes manome, kad tas yra nas. Ir aš buvau pacituotas. Nors iš tikrųjų aš tą sakiau ar nesakiau, aš jau nebeatsimenu. Bet paskambinu, sako, Hebra, matėm labai įdomiai čia pasakot apie Afrikos aviaciją, atvažiuokit, pasakykit konferencijoje. Viskas. Tik tiek tai reikėjo. Vieno tai klaus gero pranešimo spaudai, kurių mes, aišku, bėrėm labai daug. Tai nepasidaro paprastai tie dalykai, į juos reikia investuoti laiko arba pinigų. Nu, tai turit pinigų, investuokit pinigus, neturit pinigų, investuokit laiką, kas yra, na, lygu. Tai online'is, PR'as, siuntimas pranešimų tiksliniam, B2B, jeigu esate, vakaruose, kiekvienai verslo šakai yra savi žurnalai,
kurie dabar turi tiek popierinį, tiek internetinį būvį. Suskit jiems pranešimus spaudai apie tai, kad kažkokios tai inovacijos, kažkokios tai rinkos pajudėjimus ir savo ekspertinės įžvalgas tą progą. Vienas nepraeis, kitas nepraeis, trečias praeis. Trečias praeis, jau tada žymiai lengviau važiuos viskas. Pakliuvo taip į tos pačius blogus kažkokius tai industrinius, jau į jūs eina beklinkai, jau jūsų SEO atrodo geriau. Žodžiu, matot, apie kiekvieną iš tų punktų galima šnekėti, mes čia iki vakaro sėdėtume, bet reikia užsiimti. Bet pirmiausia, susitvarkykit su pačiu pagrindu. SEO, tiesioginis lankomumas, dombasės. Šitie dalykai jūsų bus kaip ir pagrindas pardavimų. Mhm. Ai, virusinė kampanija. Su virusiniam kampanijom čia kiek iš jūsų matėt reklamą mineralinio vandens Vytautas? Va, virusinė kampanija, nes pradžioje jinai tik tai internete. Ir siuntinėjo vieni kitiems YouTube tą linką matei. Staigiai, kiek ten virš milijonų peržiūrų, man atrodo, yra, ne? Tai va, jums virusinė kampanija. Su jom taip paprastai nepasidaro, vis tik dažnai, paskui agentūriniai pusėje sudirbęs reklamoje, tai ateina klientai, mums reikia virusinės kampanijos. O, gerai. Bet paprastai jas nepasidaro, bet kartais iššauna. Tai va, tos virusinės kampanijos gali jums pagelbėti labai neblogai. Dažnu atveju įmonės turi, tarkim, Facebook'o puslapį ne, ir ateina tenai žmonės pasibėdavoti. Užsisakiau, neatvažiavo, užsisakiau, atvažiavo brokuotas dalykas ir tas negerai, va čia jie kokie negerai ir taip toliau. Tai Lietuvos įmonės mėgsta tiesiog tokį komentarą ištrinti ir vartotojų užblokuoti. Ne. Lengviausias kelias iš tikrųjų. Tuo tarpu eiti ginti savo brandą, stoti, kad ten mielas ten toks ir toks, mums gaila, kad čia tau taip nepasisekė, bet mes čia labai investuojam į tą gerumą ir ten, kad visi džiaugtųsi ir būtų laimingi, tai yra eiti ir stovėti mūrų už tą savo brandą. Kitas dalykas yra atsakymai į neigiamus komentarus po straipsnius arba skundų puslapiuose. Viena iš taktikų galėtų būti, jeigu pakliuoti kokį skundą LT atitikmenį užsienyje, kam nepasitaiko. Tai viena iš taktikų galėtų būti laikas nuo laiko pasitikrinti ir jau nurimus aistroms, tam skundui nusileidus kažkiek žemiau, ateiti ir pakomentuoti iš savo pusės, kad kai tą patį skundą susiras po pusmečio dar kažkas per Google, kad ten būtų jūsų aiškus atsakymas, kad taip ir taip, taip ir anaip, mes iš tikrųjų nesam tokie blogi, mes esam super geri. Tai būtent vaikščiamas po social media, vaikščiamas po komentarus ir atsispyrimas, apginimas savo brandą, nu, tai turim omeny. Labai gerai, kurkit, darykit. Video turinį, video šiais laikės pagreitėjus internetui ir mobiliam internetui video yra labai, labai gera priemonė parduoti ir šalia nuotraukų galėtų būti geras, orus, gražus video tų jau prekių dėkit būtinai. Ypač jeigu kalbam apie prekes, kai kažką tai reikia surinkti, kai kažką tai reikia sukonstruoti, siunčia, tarkim, išardytus baldus, kurias dar reikia susirinkti, įsidėti video, kaip tą padaryti, yra geras dalykas. Dar po to jį galite paleisti į YouTube ir iš jo dar generuoti srautą pas save į puslapį. Irgi ne kažką, yra, bet ir nėra. Jeigu jums reikėtų vienu momentu per savaitę sufotografuoti 500 prekių ir normaliai jas apdoroti ir visais kampais, tai Lietuvoje tokių studijų nelabai ir yra. Čia irgi vienas iš iššūkių. Su video reikėtų paieškoti, yra tų produkčių, bet pats paprasčiausias dalykas, tai jeigu jūs pastoviai vidinėjat naujus produktus, pastatyti nebrangų tą Lightroom, tai vadinama, kelis tos softboxus, kamerą ant trikojo ir ant lėkšties pasukinėti produktą iš visų pusių pafilmuoti. Nu, pats paprasčiausias dalykas, ką galite padaryti. Bet koks video yra geriau negu jokio. Aha. Mm.
Yra problema, apie tai bus seminaras už poros savaičių, vadinasi online merchandising, tai yra kaip pateikti prekes teisingai internete. Prašom, registruokite, ateikit, kalbėsim ilgai ir nuobodžiai apie tai. Jo, galite registruotis. Kad jau prakalbam, vorobjovas.lt, visi artimiausi mano mokymai ir seminarai, iki vasaros liko tik tai du. Vietų irgi nedaug, tai kas spėsit, dar galite užsiregistruoti į e-komersantams orientuotus seminarus ir mokymus. Taip, iš šito dar turim klausimų? Važiuojam toliau. Tai prioritetus apžiūrėjom, būdai, kaip auginasi tos duombazės, apžiūrėjom, klausimus jau žiūrėjom. Infrastruktūra. E-komercijos platformos jums reikės. Bet kokiu atveju, nebent sugalvosite prekiauti tik tai per eBay arba Amazoną. Atskiro po pokalbio tema, iš tikrųjų, labai priklauso nuo jūsų backendo, kaip jis yra sutvarkytas. Šiaip užsakymas su Amazonu galima integruotis, ten yra integracija, su eBay turėčiau pasidomėti, bet iš eBay dažniausiai užsakymas pareina mailo pavidalu. Ne, tu turi minį, kad tiesiog pardavinėti eBay'ui. Iš eBay'us pas jūs ateina, bet šiuo atveju iš eBay'us užsakymai eitų jau jūsų matyti klientų aptarnavimo skyrių, kurie jau po to apdorotų tą užsakymą, galbūt suvestų jį iš karto į elektroninę, į savo elektroninės tos komercijos platformą, kad likučiai sugultų viskas tvarkingai. Jeigu jūs jau darote elektroninį verslą, tai ir darykite elektroninį verslą. Eikit normaliai rimtai, nebūtinai investuoti ten milijonų, bet turėkit parduotuvę, kuri atitiktų jūsų poreikius labiausiai. Nuomojimas jos kaip taisyklė gerai pasitestavimui, pasižaidimui, gerai individualiems pardavėjams, kurie, na, va, tikrai daug pavyzdžių, kai moteriškos gamina tos juvelyrinius vos ne vienetinius dalykus ir per nuomojamas parduotuvės pardavinėja. Joms neapsimoka, jos nesugeneruoja niekad tokių srautų, kad pajustų apribojimus, kurios duoda nuomojamas parduotuvės. Tuo tarpu, jeigu turite savo, aišku, padarytą dalyką, jūs turite galimybės jį prisitaikyti savo poreikiams. Tai. Galima, bet na, dvigubas darbas, nes ir tas nuomoti irgi, vis tiek turėsit dizainą dar susitvarkyti, vis tiek turėsit prekio aprašymus pasidaryti, vis tiek turėsit nuotraukas susikelti, ką po to turėsite daryti iš naujo, kai perėsit ant kitos platformos. Bet jeigu nuomojamos tos parduotuvės būtų blogai, tai jų ir nebūtų devynių galimybių pridygę. Tai yra gera galimybė individualiam žmogui, pradedančiam savo verslą, jį išeiti. Žmogui, kuris neturi ten pradinių investicijų kažkokių, tai kuriam yra tiesiog brangu tą pasidaryti nuo nulio pačiam. Tarpu verslui, aš sakyčiau, nesižaist, eiti ir daryti iš karto kaip reikia. Ne. Taip, e-komercijos platformos jums reikės. Ir jos jums reikės iš karto. Ką reikia turėti omeny, tai jeigu žiūrėjom pradžioje schemą, kaip eina užsakymas, tai kuo daugiau tų žingsnių jūs automatizuosite iš pat pradžio, tuo jums lengvesnis bus gyvenimas. Tai yra, jeigu taip normaliai viskas sutvarkius, klasikiniam modelyje su klasikiniam prekiam važiuojančiam iš sandėlio klientui, dažnu atveju apdoroti 100 užsakymų per dieną gali užtekti vieno žmogaus, jeigu normaliai sudėlioti procesai. Kai jam reikia tiesiog iššoko užsakymas, paspaudė atsispausdinai lipduką, užklėvai ant dėžės, kurjeris atvažiavo išsivežė. O čia idealus atvejis. Krito užsakymas, automatiškai likučiai sutikrinami, apdeitinami, automatiškai sutikrinami mokėjimai. Signalas kurjeriams, gaunamas trekerio kodas, viskas suklijuojama, padaroma. Tai kainuoja, tai jau open source'nio tokio daikto nesusirasit, jau reikia pasidaryti, bet jau kaip pasidarysit, tai viskas kaip ir juda. Jau kurį laiką
Jums to nereikės. Tuo tarpu, jeigu padarysit paprastesnį variantą, sąsajų automatinių nebus, tai vienas žmogus daugiau kokių 20 užsakymų per dieną neapdaros. Tai ką sutaupėt ant būtent platformos e-komercijos, tą išleisit darbuotojams. Atsiprašau. Kuri būtent, kad taip automatizuoti vis? Gali imkaltą, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, pas juos, jeigu nuėsit į ofisą, 5 žmonės sėdė. Nes pas juos visi procesai automatiškai sudėlioti. Koks nors pavyzdys padangos 1, 2, 3 irgi pas juos viskas maksimaliai automatizuota. Mhm. Kaip? Mhm. Tai jie su jumis nesusintegravę, matyt, ar ne? Ja. Su tais, kur suintegruota, na, tarkim, kaip pavyzdys, negaliu aš jų tiekėjų vardinti, atsiprašau. Bet su tais, kur suintegruota, jiems su nieko labai daryti nereikia, nes per XML sujungti sandėlį, atsiprašau už kiksmažus, kas nežino, kas yra XML, bet tiesiog per XML sujungti tie visi likučiai ir jiems, nu, apeina ratukas užsakymo ir per porą minučių viskas jau patvirtinta. Susijungit, jeigu turit galimybę per XML susijungti ir jiems neskambinės. Va, dar vienas pavyzdys, kaip automatizacija tausoja žmogiškosius resursus. Ne? Tiek būtų apie platformas, dar turim klausimą. Labai plati tema, galima ilgai kalbėti jo. Dažnai būna šo. Sakau, Vytautai, tai kiek kainuoja šopą pasidaryti? Kiek turi, sakau? Labai priklauso nuo jūsų poreikio. Jeigu pastatyti tokią platformą, kaip koks nors pigų LT dabar turi su visiems sandėlių sistemom, integracijom ir taip toliau, čia įtariu, kad kokie pusės milijonų neužtektų. Čia jau su visais atlyginimais, ant tų darbuotojų, kas įtrauktų ir taip toliau. Nuo tarpo, kokie nuėjęs į Everskis LT, galite išsinuomoti už 40 litų į mėnesį. Kokį PrestaShop jūs galite pasikurti už 500 litų, bet tai bus visiškai toks basic paprastas variantas. Tai priklauso nuo jūsų poreikių. Esmė yra tokia, pirmiausia pasidarot namų darbus, pasižiūrit, kaip atrodo jūsų procesai viduje įmonės, kaip vaikščios užsakymas ir tada žiūrit, ar ko jums reikia iš tos e-komercijos platformos. Ir pagal tai jau rinksitės. Ok, judam į priekį. Toks šurmuliukas. Dar jeigu klausimų yra, klauskit. Mhm. Mhm. Labai gerai. Dar žolelio arbatos pakelį įdėti siuntinį, ten levandos šakelę, šokoladuką kokį, paskambinti, paklausti, ar patinka. Viskas yra gerai, kol yra mažos apsukos. Kol sulaukia, tai dieną ten kelių užsakymų gerai. Kai tik perina, tai ten 2-0 zona viskas, tikrai nespėsit tą padaryti. Nebent padarysit iš karto krūvą tokių skirtingai rodančių mailų ir randomų jos siūsit klientams, kad atrodytų kaip personal touch. Gerai, judam? CRM-as. Apie CRM-ą jau kalbėjom nemažai. Aš rekomenduočiau nuo jo pradėti, apie jį pradėti galvoti vos tik taip pradant galvoti apie e-komerciją. Kur jūs kaupsite duomenų bazę, kaip jūs ją galėsite segmentuoti, kad CRM-as būtų integruotas su e-komercijos platforma, kad prie kiekvieno vartotojo jūs galėtumėt matyti jo pirkimų istoriją, jo kontaktų istoriją ir taip toliau. CRM ilgainiui po to išauga į labai, labai didelės sistemas, kurios leidžia siūlyti vartotojui tas prekes, konkrečias prekes tada, kai jums reikia, tada, kai jiems jų reikia. Kaip pavyzdys, prekybos centrų lojalumo kortelės ir jų apskaitos ta visa sistema irgi yra tam tikras CRM-as. CRM-as, kuriame identifikatorius yra būtent tas kortelės numeris. Ne jūsų vardas pavardė, bet kartais ir jis būna, užpildot anketą, ar ne. Ir tas kortelės numeris, pagal kurį yra sekama, ką jūs perkat, kada perkat ir taip toliau ir panašiai. Čia vieną kartą skridau iš Stokholmo ir per Rygą šalia iš vienos pusės sėdėjo, ne, tiesiog aš sėdėjau prie lango ir šalia dar du žmonės sėdėjo, vienas iš Maximus, kitas iš Rimi.
Žinokit, buvo įdomiausias skrydis mano gyvenime po skrydžio su, su tuo indu. Aš nieko nekalbėjau, jie tarpusavį išnikės, bet taip garsiai, kad negalėjau negirdėti. Kalbėjo jie apie degimą elektroninės komercijos, tai irgi man buvo visokių įdomių plėtkų. Bet vienas iš įdomesnių dalykų buvo būtent tos lojalumo programos, kitaip tariant, ką jie išlaužė iš tų savo CRM-o. Tai pavyzdžiui, kalbėjo apie iki savininkų Prancūzijoje vieną iš CRM-ų, kuris atpažįsta automatiškai, ten iš kur reikėjo pavarti suprogramuoti, ar tas kortelės lojalumo turėtojas, ar šeiminis žmogus, ar viengungis. Ne? Tai jeigu jis perka akcijinius skalbimo miltelius, tai viengungi, pagal jo prekių krepšelį supratė, kad jis yra viengungis, kitą kartą jis jūs pasiūlymas su milteliais, nu, po gero pusantro mėnesio, jis tiek neskalbė. Tarpu šeimai siūs pasiūlymas su akcijiniais milteliais jau po 3 savaičių. Ne? Kas turi vaikų, ypač iki mokyklinio amžiaus, žinosit apie ką kalba. Viena labai istorija įdomi, tokia vos ne urban legenda, kuri neradau aš tiesiog nesnuorados į ją Google, bet nu, įtariu, kad galima vis tik pasitikrinti, nes girdėjau iš patikimų šaltinių. Tai, kad Britanijoje vienas iš prekybos tinklų išsiuntė pasiūlymą prekių naujagimui šeimai, kurioje nu, tų naujagimių nėra. Ir mama tos šeimos, žinodama, kad tai yra na, tikslinis pasiūlymas, skambino jiems pasiskusti, kam čia reikalas. Ir sako, labai atsiprašom, kad čia atsiuntėm jums netikslinį pasiūlymą, tiesiog mūsų sistema išmetė informaciją, būtent šeimos perkančios tokias prekes laukiasi. Pasirodo, jų 16-metė dukra laukiasi, ko ta mama nežinojo. Tai vat vienas iš pažiūrėjau, iki ko gali nueiti geras CRM vartojimas su visa pirkėjų istorija, su jo profiliu ir taip toliau. Turėkite omeny, aišku, mums čia žiūrint iš mūsų, iš tos mažos rinkos, tai atrodo kaip kosmosas kažkoks, bet jūs gyvesat, toj būsite komersantai ir užkariausit plačiasias rinkas. Ir ten tų duomenų kiekis yra toks ir vartotojų kiekis toks, kad gerai segmentuojant, jūs galite pasiekti labai gerų rezultatų. Pilkiau pažymėjau, jeigu esat gamintojai ir kažką tai sandėliuojate, tai sandėlio valdymų sistemų integracija su e-komercijos platforma yra svarbus momentas. Na, kartais jos būna integruotos su apskaitos sistema, su kokiu ten Navision, ten SAP ir taip toliau, bet tada e-komercijos platformą reikia su jais integruoti, nes tikslus likučių atvaizdavimas e-komercijos platformų jūsų puslapį yra labai svarbus dalykas. Nes nėra nieko blogesnio e-komersanto gyvenime, kai klientas galų gale nutarė tavim pasitikėti, atėjo pas tave į šopą, užsisakė prekę, o pas tave likučiai nesužiūrėti ir tos prekės nėra. Nu ir tada jau liudesys. Tada jau bandai suktis. Tai išvengti šitų sistemų, šitokių problemų būtent padės integravimas su arba su sandėlio valdymo, arba su apskaitos sistema ten, kur pas jūs nugula likučiai. Tai tą reikia turėti omeny. Analitika. Platus dalykas. Pats dažniausiai naudojamas Lietuvoje įrankis analitikai yra Google Analytics. Jis yra nemokamas, bet jo yra ir premium mokama versija, bet nemokamos visiems užteks va taip pat. Bet ilgainiui išėjus į labai didelius rautus, gali prireikti rimtesnių sistemų, kurios tiesiog na, labiau automatizuotos. Yra Omniche, yra su Veržinė, mes dirbam su Core Metrics, brangios didelės sistemas, bet jos padeda būtent identifikuoti silpnas vietas puslapyje, suvaldyti vartotojų srautus, bet kol pas jūs įdieną ateina iki kokių ten 300 tūkstančių vartotojų, tai tol nelabai ir verta į jas investuoti. Bet kai ateis laikas, turėkit omeny, kad tai yra dideli pinigai. Dabar einam į ne tik tai į infrastruktūras, bet ir kitas išlaidas, kurių kiti ne visą laiką numano. Apie marketingą jau kalbėjom. Marketingo eilutė privalo būti numatyta iš karto jūsų verslo plane, kalbant apie e-komerciją. Ir jinai turi būti numatyta ne per kažkiek, tai ten kiek čia mes skirsim, kaip mes čia užkariausim rinką, o esminis dalykas yra pažymimas trim raidėm, CPA, cost per action. Kiek jūs galite mokėti už vieno vieneto savo prekės ar vieno užsakymo būtent padarymo pardavimą? Kiek jums kainuo?